toks testas Afidėja klinikoje. Pirmą kartą dariau šitą testą ir gavau lapą su visa info, visais duomenimis, kuriuos užfiksavo kompiuteris. Tai sužinojau savo pulsą, prie kurio dega riebalai, o ne angliavandeniai kūne. Vadinasi, tokiu pulsu bėgant rezultatai yra ilgų atstumų rezultatai yra geriausi, nes kai nustoja deginti kūnas riebalus, o degina angliavandenius, nes trūksta deguonies kūne, kraujyje, tuomet išsiskiria rūgštis, pieno rūgštis ar panašiai, žodžiu rūgštis raumenyse. Ir raumuo, kaip aš suprantu, susitraukia ir tave priverčia kūnas mažinti tempą, mažinti pulsą, kad patektų daugiau deguonies į kūną ir normalizuotųsi kūno ritmas, kūno veikla. Yra nemažai diagramų, tai gydytojas labai daug neįsiplėtė aiškindamas, susikoncentravo ties pagrindinių dalykų, dėl ko ir šis testas yra daromas, tai anaerobinis, teisingai tariu, man pačiam tai yra tokia visai gal nauja info, aš bėgioju per seniausiai rimčiau ir domėdamasis, kaip galiu efektyviau siekti tikslų, sužinojau apie šitą testą ir apie raumenų užsirūgštinimą, tai nežinau, ir apie pulsą, kuriuo bėgant galima pasiekti aukštesnių rezultatų. Tai ketinu ieškoti turbūt trenerio, taip sakyti, ar gydytojo, kuris dar man aiškiau, dar daugiau paaiškintų, nes man įdomu suprasti, nerandu tos lentelės, kur yra parašyta paskutinis puslapis. Tai žodžiu, yra tokie dalykai, yra 5 grupės širdies ritmo, 5 grupės, tai mėlynas 1, žalias 2, 3 grupė ir raudonas 4, 5 grupės. Tai mano pulsas, kuriuo aš turiu treniruotis, kuriuo man pataria treniruotis, tai yra, kad bėgant būti pirmoje grupėje, nes, aš gal ir klystu, mažas intensyvumas 1 grupė, vidutinis intensyvumas, kad būti vidutinėme intensyvume, nes, tai esmė taip, kad 1-3 grupiai esant širdies ritmui degina kūno riebalus. Kai širdies ritmas pasiekia 4 grupę, sparčiau susitraukinėja širdis, 4 grupė, tuomet kūnas pradeda deginti riebalus, kadangi trūksta deguonies kraujyje, nes tu daugiau kvėpuoji, sparčiau kvėpuoji,
aš vat ir aiškinu pats, nors pats tiksliai nesuprantu gerai. Žodžiu, nes kai daugiau kvėpuoja, atrodo, turės daugiau būtų šito deguonės, bet gal ne taip giliai. Nespėjo pasisavinti deguonies kūnas, įkvėpiškit. Tai tikslas yra sportuoti antroje ir trečioje grupėje širdies ritmo. Ir mano atveju tai būtų 146, 100 kem 2, 100 kem 6 pulsų. 100 kem 2, 100 kem 6 pulsų. Man reikia tokių krūvių sportuoti 40 minučių, tai sakykime bėgti, kaip aš bėgu, ne? Gali būti kiti dalykai, bet mano atveju tai bėgimas turbūt būtų 40 minučių laiko. Kad mano pulsas būtų 100 kem 2, 100 kem 6 pulse. 100 kem 2, 100 kem 6 dūžiai per minutę matyti. Tai va, kadangi palaikant maksimumą, palaikant krūvį maksimume, deginimo riebalų maksimume, nes deginant riebalus ir pirmoji grupiai, bet palaikant maksimume tarp ties tą liniją, kurioje pereinam į 4 grupę, kurie jau nebedegina riebalų, o degina angliavandenius, ko mes nenorime, nes tada mūsų išsiskiria rūgštis ir dėl tos rūgšties mūsų raumuo pradeda trauktis ir mes privalom mažinti greitį, mažinti krūvį. Tai tikslas yra palaikyti ant tos ribos ties lūžį į angliavandenių deginimą, kad išmokyti ląstelę dirbti visų pajėgumu, nes bedirbdama visų pajėgumu, jinai, kaip ir yra planetoj mūsų, jinai tobulėja, žodžiu, jinai grūdinasi ir jau vis kitą kartą gali pakelti didesnį krūvį, reiškia, didesnių krūvių bėgant dar degins riebalus. Mūsų tikslas yra išplėsti 2-3 grupę. Tai iš pirmos zonos 2-3 grupėms. Tai vat toks yra. Ir kitas dalykas, antras slengstis yra, kada prasideda raudona zona. Tai man gydytojas patarė 30 minučių, žodžiu, 2 treniruotės. Vieną treniruotę, sakykim, per savaitę, sakykim, vieną treniruotę 40 minučių laiko. 40 minučių laiko laikyti tempą 100 kem 2, 100 kem 6. O antra treniruotė būtų 30 minučių laikyti jau antroj, trečioj zonai. 100 šiam 7. 100 šiam 7. Ne mažiau 100 šiam 7. Ir ne mažiau 30 minučių. Šimtas šiam 7 pulse. Kad pakelti ribą. Pakelti ribą nuo kada nustoja deginti riebalus ir pradeda deginti angliavandenius. Tai vat, ką sužinau iš gydytojo, ką supratau, kol kas tiek. Ir būtinai ieškosiu trenerio, kuris man dar išaiškintų šitą savo sistemą. Aišku, čia dar nusistačiau ir mililitrai kvėpimas VO2 kg. Žodžiu, čia šitą dar tokį, kad suprast, tai irgi yra kur tobulėt, nes gal ir tas vis tiek yra kažkoks pradinis tavo kaip susiformavo mamos kūne, gal ar vėliau vaikystėje, paauglystėje, kaip susiformavo tavo kūnas. Kažkoks yra pradinis žingsnis, pradinis toks, kaip sakyti, tavo toks, kaip susiformavo.
Ir kitas dalykas, kiek tu per gyvenimą, kiek tu gal kažką patobulinai, kažką gal blogai darai. Tai vat, kas liečia mane, tai jau 4 mėnesius neberūkau. Tai kažkiek su tais plaučiais kitokia situacija, manau, yra. Ir dar galėtų, manau, kad keisis. Nes neketinu pradėti dar rūkyti. Nes, kaip suprantu, tai nėra verta ir tiesiog reikia rasti kitus būdus atsipalaiduoti ir numalšinti įtampą. Ir tai būtų sportas, kiti dalykai. Pavyzdžiui, pradėjau mėtyti į krepšį, nes visos sąlygas yra, šalia yra krepšinis namų. Gal nebloga aikštelė visai, aišku, tinkliukus reiktų gal pakeisti, šiek tiek patvarkyti. Tai prieisim ir prie to, bet tokie pradmenys yra aikštelės neblogi, gera, sakykim, galima komfortiškai naudoti. Tai va, tai pradėjau mėtyti krepšinį ir pastebėjau, kad tai tikrai veikia teigiamai. Tas, aišku, gaminasi, aš manau, kad ir tas laimės hormonas, kai įmetė, nes tu įsikeli, tau nori mest pataikyti tą skylę, žinai. Tai vis tiek, kai pataikai į skylę, tai pasieki tikslą, kai jau žinom, kad pasieks tikslą, išsiskiria laimės hormonai. Taip. Tai va, tas mėtymas šitos pusės, pajudėjimas, grynas oras, tai atsipalaidavimo būdų galima surasti sveikų, tave tobulinančių, kūną stiprinančių, ir linkiu visiems juos atrasti. Tai šis video ir baigėsi. Ieškosim trenerio, kad paaiškintų dar giliau šitą visą analizę, visą tos duomenis, kuriuos turiu, ir taip pat, kad padėtų susidėlioti treniruočių grafiką, kadangi dabar jau tikrai intensyviai ir aktyviai gyvenu. Karate treniruotės antradienį, ketvirtadienį vakarais po valandą, ir dar tokia atsirado tradicija patreniruotės pamėtyti krepšinį, dar prasijudint. Tai intensyviai gyvenu, savaitgalį bėgimas, dar į džimą irgi nueinu, ne taip gal daug, bet savaitę kartą 2, kol kas taip. Tai norėtų susidėlioti tiksliau, kad ir savęs, sakyti, neapkrauti tiek, kad jau, nes jeigu per daug apkrausi, irgi nėra gerai, kadangi, žodžiu, turi būti balansas, tai vat norėtų susidėlioti optimaliai savaitės krūvį, kad galėčiau jį pakelti ir jį galėčiau vykdyti. Nes jeigu krūvis per didelis, tai prie gero neprives, ta prasme, kai jau tai reikia, kad būtų optimalu ir geriau optimaliai ir nuosekliai, negu, sakykim, krūvis per didelis ir paskiau, žinot. Tai va, tai reikia susirasti trenerį ir judėti toliau su tikslais, su gyvenimu ir niekad nepasiduoti ir būti optimistu, turėti tikslų, išskelti juos, vykdyti juos, ieškoti kaip ir džiaugtis gyvenimu.